Šiandien noriu pakalbėti vieną, mano galva, aktualią nūdienoj temą. Kai kurie žmonės iš tikrųjų kenčia nuo per mažos savivertės ir trūkstamo pasitikėjimo. Jeigu kažkuriems šitą temą neaktuali arba jausite, kad čia nėra jums tinkamo gylio, galite iš karto išjungti šitą video. O kiti galbūt rasite kažką, kas jums parodys iš tikrųjų problemą, arba gal netgi ir rasite žingsnius, kuriuos padarius galite išspręsti ją. Daugelis žmonių, kai jiems trūksta pasitikėjimo arba jaučia, kad jų maža savivertė, ieško įvairių technikų ir metodų, kaip pasikelti visą tai. Bet dažnai būna tai tik pasekmė. O priežastis, viena iš priežasčių gali būti tiesiog tai, kad jūs esate geras žmogus. Taip, geras žmogaus problema. Geras žmogus natūraliai daro kažką gero dėl kitų, tikėdamas tos pačios grąžos savo. Bet jam tai visiškai natūralu, jis tarsi organiškai, įprastai, savaime suprantamai, tiesiog stengiasi dėl kitų būti teisingas, būti doras, būti paslaugus, šviesus, viską daryti, kaip jo vidiniai vertybiniai principai jam sako, kad reikia tai daryti. Ir toks jisai būdamas, jisai natūraliai besistengdamas būti tuo geru žmogumi, net nepastebi, kad ir kitiems žmonėms jo tas gerumas tampa visiškai įprastas, natūralus, taip kaip diena ir naktis, taip kaip geras ir blogas oras. Ir žmonės pradeda į tai nekreipti dėmesio, to nepastebėti. Ilgainiui pats žmogus ima tai jausti, kad jo pastangos yra nevertinamos, per mažai vertinamos. Ir dar blogiau atsitinka tada, kai dėl kažkokių tai priežasčių, tarkim, trūksta gyvybinės energijos, per daug streso darbe, o galbūt kažkokia liga ar negalavimas, žmogus sutelkia dėmesį į save, nutraukdamas tuos gerus darbus. Žmonės, aišku, pripratę prie pastovių šitų gerumo dozių, pradeda spausti gerėtis, pradeda prikaištauti, kritikuoti, pradeda reikalauti, manipuliuoti tam, kad sugrįžtų viskas į savo vietas. O žmogui tada tiesiog nėra jėgų. Ir galiausiai jisai pradeda jausti nuoskaudą, neteisybę, pradeda jaustis tokiu nepilnaverčiu. Čia ir pradeda trūkinėti pasitikėjimą savimi. Ir kažkuria dalimi jisai ima tikėti tai žmonėmis, kad jis kažko nepadaro, jisai nėra pakankamai geras, iš to stengiasi dar daugiau daryti tai, kas gera. Ir kuo labiau daro, tuo labiau priprantama, jis bedarydamas visiškai pradeda ignoruoti savo poreikius, savo reikalus ir galiausiai kitus pastato aukščiau nei save. Ir žmonės kiti tarsi veidrodis, jie gražina jums tą požiūrį į save, kokį jūs turite patys savo. Tiesiog jūsų nevertina. Jausmas nusivylimo, nuoskaudos, pykčio kartais ant savęs, kartais ant kitų žmonių auga ir didėja. Ir kai tai užauga, sprogsta didelė jėga. Tada dar labiau pašiurpina tuos žmonės, kurie tikėjusi iš jūsų gero. Jie dar labiau jumis nusivelia, ima pykti, kritikuoti, spausti. Jie reiškia įvairius jums priekaištus. Ir jūs dar labiau krentate į duobę. Ir toje duobėje, atsigręždami į save, jaučiate, kad nepadarote visko kaip reikia, kad jums trūksta jėgų, kad jums nesiseka, kad jūs nepakankamas, netoks ir jums niekas neišeina. Čia visiškai po plentusų palenda ir jūsų savivertė, jūsų pasitikėjimas savimi. Ir tu tada
dar labiau stengiesi, darai daugiau, būni dar geresnis, kad tik tave pastebėtų, kad tik tave priimtų, įvertintų, pagirtų, o gal mylėtų. Bet kuo labiau save pamiršti, tuo mažiau ir mažiau tavęs lieka pačiam savo. Ką tokiu atveju daryti? Tai pirmiausiai, pradėti vertinti savo poreikius ir savo reikalus. Ir nesvarbu, kad jūsų poreikius toje akimirkoje yra galbūt mažiau svarbus negu to kito žmogaus. Visada statyti reikia pirmiausiai į pirmą vietą savo poreikį. Kai jūs darysite savo, kad ir mažus darbus, bet jūs padarysite iki galo, jūs pirmiausiai vertins už tai, kad jūs turite rezultatą. Ir jau tai bus geras požymis jūsų savivertė kilti. O antra, tai būtinai kalbėkite apie savo reikalus, apie save ir savo laiką. Tai labai panašu kaip dalintis pinigais. Jeigu jūs perėdate iš kortelės į kortelę pinigus ir dar neperspėjote, kad tai padarėte, žmogus gal kažkada pamatys, kad jo sąskaita paaugo. Bet jis jau nesuves su to, kad jūs pervedėte. Taip, jis prisimins, bet neturės to džiaugsmo ar to momento, kada tai jūs padarėte. Tiesiog nematomai sujudės pinigai, pas jūs sumažėja, o pas jį paauga. Ir taip nuolatos mažėja tol, kol jums prasideda skauda, o jis jaučiasi nuo to, ką jūs duodate, tai labai gerai. Panašu į tai, ką mes kalbėjom prieš tai, apie savivertę, pasitikėjimą ir gerą žmogų, ar ne? Kitas variantas – parodyti rankoje laikomus pinigus ir paduoti tam savam žmogui tiesiai iš rankų, kad jis jaustų, ką paima. Jisai tikrai pajaus, kad turi jūsų pinigus savo rankoje. Čia tik metafora, o jeigu grįžti prie rimtai pasitikėjimo, savivertės į gerą žmogaus problemos, pradžioje gali tai būti priimama ne taip ir pozityviai, todėl kad priprato, juk jūs tai darote nemokamai. Ir toks žmogus gali vėl užsiiminėti pašaipom, pavyzdžiui, tai tu ką čia nori pasakyti, kad tu jau toks labai svarbus, arba tai ką aš šitau dabar turiu jaustis skolingas, ir taip toliau, ir taip toliau. Ir tai tik bus iš vienos pusės parodymas, kad jis nesiskaito su jūsų tais gerais darbais arba jumis pačiu, o iš kitos pusės tai galbūt bus toks manipuliatyvus elgesys, tai tik tai tam, kad jūs vėl taptumėt nusileidusiu žmogum ir labiau domėtumėtės juo, o ne savim. Ir vis tik tai darykit. Tai savotiškas derybų momentas, kada noris tas žmogus nenori, bet jis įsisavina tai, kad jūs dabar būtent skyrėte jam atimdami iš savęs kažką. Ir jis tai išgirdo, jis tai pamatė. Kas tada atsitinka, kad jis viduje ir piktinasi, bet jam tai įsirašo. Tai po 1, 2, 3 karto jam tikrai užsifiksuosite. Apsipras ir kažkurio momentu jis tikrai atsimins, kad štai jūs dėl jo, kai savo tada ne. Ir iš tikrųjų, tu niekada nebuvai blogas žmogus. Tau nebūtina taip perdėtai stengtis. Tiesiog laikas parodyti save kitaip. Prieš darydamas gerą, parodyk, kur tu pats iš tikrųjų esi. Parodyk savo užimtumą, savo ribas. Tik tada, kai tavo vidus bus užsipildęs, tvirtas ir patenkintas gautais rezultatais, tu galėsi duoti žymiai tikresnę pagalbą kitiems. Ir jinai bus pastebėta ir įvertinta kitaip. Ir jeigu šis video palietė tave, pasidalink jo, arba jeigu kilo kažkokios mintys, kurias nori dabar parašyti, nesvarbu, ar tai bus priekaištas, o galbūt pastebėjimas, ar geras žodis, būtinai tai parašyk. O jeigu nori staigesnio ir gilesnio pokyčio, galime susitikti. Aš iš tikrųjų tam, kad padėčiau tokiuose situacijose žmonėms.